Kokią programą? Pirmo negazdinkit viską darysiu. Čia nebus, kad šaudys. I changed my mind. Jis bandė mane ištraukti, bet aš nepasidavau. Ką aš čia darau? Sveiki susirinkę į Pildikų Halloween'o video. Visiškai nebaisu yra. Mes esame vėl nežino kur. Pasižiūrėkit, kas čia aplink dar. Atvykome į labirintą. Atvykome į labirintą. O, fuck. Aš net nespėjau pasakyt. Jis jau atvyko apokalipsė. Aš paskui nenoriu. Žinot, kaip filmuose būna, kad tu niekad neini paskui blogiečius. Tai mes būtent tą ir darom. Klausykit, į kairę ar į dešinę? Sulaukite visų. O ne, čia nebus, kad šaudys. Dar jau. Tikrai pradulis kažkas išėjo. Dabar aš į vidriuką. Aš jau noriu išsisi. Kas mane gyrėsi su plovėte? Kapiš? Pirmas titas, leidžiam jį ant mėsos, jeigu mes turim šitą kamerą. Pirmo negazdinkitis kameristas. Halloween'as, tai dabar baisiausia naujiena pasakysiu. Internetas parai 99 centai. Varysi švęsti Halloween'o? Varysi. Su ko varysi? Su Boltu. Reikia interneto? Reikia. Iš vakarėlio kelsi storius? Kelsi. Reikia interneto? Reikia. Nevarysi į vakarėlį, žiūrėsi TikTokus? Žiūrėsi. Interneto reikia? Reikia. Dabar internetas 99 centai ir visą parą neribotas. Pasimk ir nepasigailėsi. Einam? Gerą muziką parinkam. Prašau! Norės po savęs. Prašau uždaryti. Kaip pabėgt po to? Biletėlis. Ačiū. Meilė. Jau buvo tokia graži? Tokia mėla? Sraga pilna salių žmonių! Žiūrė baisu. O dabar aplodismentai. Garsiau! Let's go! Aš nerandu mygtuką, Andrius! Žiūrėkite savo sėdimąsias vietas! Sėdėti tik po vieną! O dabar pasiruoškit biletelius, biletų kontrolę! O fuck, kur tas bilet? Dėkoju! Gerai, turiu. Biletėlį! Dėkoju! Biletą turiu? Viskas tvarkoja? Tai. Biletėlį! Prašau! Dėkoju, kojas pas save! Biletėlį! Tai kad tu netikrini? Biletėlį! Dėkoju, kojas pas save! Čia tu? Galva! Ką? Galva! Jeigu pastačiau stovėti, vadinasi stovėti! Nieko nematau, bet jau atėjo siaubūnas. Čia Jokeris, Jokeris! Okay. Gerą vakarą, gerą vakarą! Kuku! Būsite atsakingas už lėlytės. Kiek lėlyčių reiks surast? Keturis. Visiškai teisė. Tai ieškom lėlyčių tada. Bet nedaug kitą. Pirma. Gerai, einam. Labadien. Ar žaisi su manim žaidimui? Aš dabar eisiu mėgoti. Todėl žalys kiek man labos naktie. Labos naktie. Greta, lėlytė, pagauk. Sveiki, Jokeri, big fan. Mačiau jūsų filmus. Po jo? I changed my mind. Tu patikrėjai.
nepaėmė. Jis man griebė už kojų. Jis man griebė. Aš sakiau, kad jis griebė už kojų. Man griebė. Jis bandė mane ištraukti, bet aš nepasidavau. Mane ištraukė. Kokia programa? Čia nelabai. Slėptis galima spintoje. Ir už užuolaidos. Dėlėje. Kas nori su manim už užuolaidos? Oh my god, Squid Games. Atsistojo visi prie šitos sienų. Ir atves dar mažytą čiūrelį. Dviejų skaičių reikia. Dviejų skaičių. Aš radau vieną devynetą. Ko reikia? Kas čia darau? Nu, kol kas nieko nesuprantu, kol kas tamsu, nieko nesimato, draugai kažką ten daro, tai aš palauksiu. Vėl list! Tai davai, kas atidarė tas lietas. Man atrodo, mes lietai einam, ne? Komisija. Rakto Marija! Jo, reikėtų, žinokit. Jūs galvojat, aš tiesiog jums duosiu raktą? Pavadinkit mane savo valdovu. Valdovė? Ne, čia jau per daug. Sėkmės, Greta. Gerai, Greta, išsiuntėm ieškoti lelyčių. Nes vieną kažkur pramazinom. A few moments later. Aš tu neturi? Jo. Greta, palauk! Palauk manęs! Mes lelytės neradome. Ak tu! Einu. Pažiūrėk, ar ten nėra lelytė? Nėra. Nu tai tu pažiūrėk. Kaip tau čia sekasi? Nelabai malonu. Nope. A, yra. Radau. Gerai, ačiū labai, mes tada jau traukiam. Greičiai! Trys! Du! Gerai! Yes! Oh my god, čia jau. Jo. Mėlyna dėžutė geriausiai būtų. Rakėl! Saukis pagalbos! Ką? Ką? Pagalbos šauk! Pagalbos! Karščiau! Pagalbos! Dar karščiau! Pagalbos! Taip! Užsie! Pagalbos! Good evening. Šiaip ne taip išėjom iš to cirko. Ačiū Dievui, nenumirėm. Mes buvom labirintus, Joker vadinosi šitą programą. Nu, kviečiu išbandyti. Ir jūs šiaip čia sakė, yra šeši gal kambariai. Jo, šeši kambariai per du pastatus. Ir yra dar baisesnių žmonių. Su jomis buvo didžiausi rėksniai. Greta Svit, Artūras Akastimo, Aqua, Gedis Gedinas Holivudas, Laura Lauri Tatar. Ir aš. Ar jūs tol žmonės? Ir viso.